Labas vakaras, mėly krepšinio aistruoliai, sveikinuosi su jumis iš Utenos, kur šiandien prasideda antrasis BetSafe LKL varžybų ratas. Visos komandos pavyko tik tai Lietkabelio komandai. Tomas Dimša, jo pirmieji taškai. Ir va, Tomas Dimša buvo daug prie Žalgirio. Radzevičius per Normantą, taiklus, tritaškis metimas ir rezultatas. Lietkabelio sudėtyje Darius Tarvydas Juventus penketuke. Oho, oho. Sajus iš viršų. Tritaškininkų komanda. Čia geras perdavimas po krepšiu Norbertui Gidai. Komandai iš gerų padėčių nepataiko Lietkabelis. Skučas iš trijų taškų zonos ir tai taip pat nėra jokia naujiena. Prieš Valinską persivarant kamuolį į savo aikštelės pusę ir koks suokalbis tarp Runkausko ir Žygimanto. Juventus, Runkauskas, Skučius, Vaitkus į baudos aikštelę. Paskutinė atakai skirto laiko sekundę. Na tai aišku skaudu. Jūcikas renkasi dvitaškį metimą su atšokus. Feidavėjų atlieka čia per Normantas. Lieka laisvas. Na ir aišku, reikia to naudotis. Tai bus tritaškis 100 taškus sumetė. Crawfordo labai sunkus metimas iš trijų taškų zonos ir metimo linija. Galbūt šiandien jis aikštelė jau ir nebepasirodė. Sunku pasakyti. Paulius Valinskas pataiko iš trijų taškų zonos. Želko Šakičius taigus perdimas Dimšai. Dimšai iš viršaus. 5-0 kelinį pradeda. Ir Darius Tarvydas su Juliumi Juciku. Dar viena aikštelė šeimininkų klaida. Dimšai iš viršaus. Lietkabelio vidurio puolėjai. Skučas pamato ertmę po krepšiu ir jie naudojasi. Crawfordas Gigai iš trijų taškų zonos. Taiklus Norberto Gigos metimas iš toli. 18-6. Čia Radzevičius vienas iš to serijos. Ketvirtojo kėlinio pabaigos. Želko Šakičius svarbus metimas Lietkabeliui. Taiklus tritaškis. 74-60. Margiris Normantas. Metimas viena ranka. Svarbus ir taiklus metimas. Ketvirtojo kėlinio pabaigos, o pagrindinis, svarbiausias, ryškiausias komandos žaidėjas ant suolo. Normantas pataiko iš trijų taškų zonos, tarsi sakydamas. Lietkabelis bus orientuotas į tritaškius po šių keitimų. Ir trys taškai su pražanga. Gytis Radzevičius. Šiūrų. Ir labai neatsakingas Crawfordo sprendimas. Čia labai greitas išpolis. Normantas Šakičiui. Utena. Pliuso ir minuso santykis irgi yra svarbus. 89-77, 12 taškų pranašumas ir tokia Juventus pergalė. Sakyčiau, skirtumas irgi labai gerai atspindi, kiek pranašesnis šiandien buvo Juventus. Galbūt ne 19, kiek vienu metu skyrė komandas, bet 12 tai tikrai. Na, belieka tik tai nukelti kepurę prieš Juventus trenerių štabą, kurie...